Sveiki visi, šiandien esam ant vienos tokios žymesnės aukštaitijos balos ir bandysim čia velkiauti visą dieną, na arba bent jau tiek, kiek sveikata leis, dabar kažkur apie kiek 5-6, tai va, iki kokio pusdienio patampysim voblerius, blizgės, sukrės, pasižiūrėsim, kad šitoje dideliai baloje gyvena, tai va, likit kartu. Gylis kažkur apie 5 metrus, įsileidom dyperį, velkam iš paskos ir velkiaujam. 5 valandos, 7 minutės, rodo kažkas baltos žuvės spiečius tuntus. Gylis apie 5 metrus, taip, grubiai, nuo 5 iki 6, taip, nežymiai. Kai taliuosi, greitis mūsų matot 2,5 praktiškai. Vandens ar oro temperatūra, čia gal vandens 2,28. Dyperio rodo įkrovimą telefoną. Tai vat. Ir plaukiam tolin, ieško žuvies. Toliau atsiskyrusiu ir pakylusiu ir vėl va čia toj vietoj pasižiūrėk. Gal kelmas, bet už kelmo pasilėpę yra kažkas. Kažkas žuvis. Galima į starkis gali būti. Pataikė. Ir iš peleko labai ešerės bastarkių panašių blokų. Starkins. Aikts. Nu. Aikt ir iš karto skabino. Rui. Aš, jeigu gali pasakyti, gerai, aš noriu nufotografuoju ir gali pafilmuoti ar tą momentą. Geras. Nediskas. Nediskas. Štai tokią voblerę paėmė starkienas pirmas. Pantun. Na, vienas. Super. Vietiniai žvejojo žino, kuriuose vietose laikosi. Thank you.
Žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. Skirtas. Neblogus. Ne, tėva. Ką yra? Taip. Ja. Yeah. Dar vieną starkį apliūrėjom. 40. Visas pasišiaušęs. Ant rapalo voblio. Starkizas. Šiandien būdė ant natūralius. Tai va, išplaukėm visą dieną, dabar kažkur dvi. Ir ką, du starkiai kažkur 20 km išplaukėm, išvantalinam. Ir tik dvi žuvys. Tai va, du starkiai. Ar dar greičiausiai šitas video bus iš keleto dalių. Tai jį sumontuosiu dar keletą epizodų iš skirtingų žvejybų su spiningais. Šventojoj, Nemune, Nevėži. Na ir iš kitų velkiavimų. Tai va. Ojo, gerai, pliūrėjom. Sundumas visai. Flauk, ir dabar pakelžė. Ir užsifiksuos svoris savaime. 600 gram. Va, taip jis užsifiksuo. 650. Geras, geras. Ага. Ну, что пачо келма. Палак, штракс, поплукс. Да, пляж. Дырь, я. И бугальма. Я, женок. Пешкас. Старикис? Не, старик. А, бля. А, чё? Кокс ешерис, а кокс масалас. Bet va, matai, šitą spalvą pizė. Jo. Atidirbam. Spalvą jau turim. Sūnus, ano. Nu. Viens, viens. Jėg. Ai, palauk, kažką atsitėm. Gal aš ir įsik. Tai va, da vieną aš ir turim. Gait gomproškė numyra iki kol reikia traukti. Karolis ištraukiu. Su gelderim. Viskas nufilmuota, užfiksuota ir dokumentuota. Yra. Lydys. Gerai, gerai, gerai. Gerai, gerai. Techniškai. Techniškai. Puiku. Nice. Paviršimėjo. Dėkioks. Gerai, trauk, trauk, trauk. Davai, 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 davai. Šiaip aš savo kelius įgalvoju. Nu, antrą lydeką.
Nu, eik tu, nači. Nu, peilis toks. Ką, gerai. Tai va, čia tas greičiausiai, žinai, ir... Segėjas, kur man irgi kelis kartus stuktelė. Gerai, paleidžiam visi čia. Fiderzen, taip sakant. Nu. Mažiuks. Gražus, nu. Mažylis. Leisk atgal tai. Žiūrėkit, kokios lianos ant medžio ir kokios džiunglės. Ir mes varom su spinimis. Geras, geras. Lietuviškas džiunglės. Turiu. O, lybėkioks, ne? Aišku. Iš dabėlės pakyla. Na. Koks peilis, nu. Dar viena šiuška. Nu. Toks visai nieko jau peilis. Šapalas? Šapalas?
buvo žuvis, bet ištraukiu kopūstą. Net voblerio nesimato, kai dėjo į žolę ir išsiplėšė. Geras. Geras. Jis vėl antrą kartą užsėda geras ir kaliai žolės ir nusimušė iš kablių. Lėdas. Nu, kur norėsi? Pasakykite, ne? Nu. Turėtų šapaliokį tarpštų gyvent. Maltis, ne? Ta? Maltis, ne? Manu, aš kaip ir galvoju. Jo. Ne, ne karabino. Noriu pasakyti masalą.
matomas šapaliokas, tarsi visai nieko. Na jau gal koks 25 būtų legalas, nežinau.
šiam kartai tiek, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.